Rugsėjo 4-ąją Šiaulių miesto savivaldybės stadionas sulaukė gausaus būrio svečių iš užsienio. Visi jie susirinko pažiūrėti čia organizuoto moterų čempionų lygos turnyro, kuriame dalyvavo 4 komandos, tarp kurių ir Lietuvos čempionės Šiaulių Gintra universitetas. Pirmasis mačas mūsų merginoms nesusiklostė gerai. Jis buvo pralaimėtas triuškinančiu rezultatu 8-0. Tačiau pralaimėta prieš turnyro favoritą Permės Zvezda 2005 komandą. Netgi Gintaras Radavičius, Gintros komandos prezidentas, vienareikšmiškai turnyro favorite vadino rusų vienuolikę. Šiame susitikime net 6 įvarčius pelnė Olesė Kuročkina. Po rungtynių rusų komandos treneris pagyrė šiaulietes ir iškart išprognozavo joms antrąją vietą turnyre. Vėliau Permės komanda įveikė Farerų salų vienuolikę taip pat 8-0, bei nugalėjo Budapešto Femina ekipą rezultatu 1-0, taip tapdama grupės lyderė. O dabar Rusijos komandos trenerio pranašystė, kuri vėliau išsipildė. В принципе, я то, что ожидал, то и увидел, да? Apskritai paėmus, aš ko tikėjausi, tą ir pamačiau. Mūsų komanda susideda iš 5 Ukrainos rinktinės pagrindinių žaidėjų ir 5 Rusijos rinktinės žaidėjų. 3 iš jų yra pagrindinės sudėties žaidėjos. Todėl visiškai aišku, kad mūsų komandos sportinis lygis yra kur kas aukštesnis nei Gintros. Kitas reikalas yra tas, kad vis dėlto būna abejonių dėl namų komandos, iš kurios bet kokiu atveju tikimasi rimto pasipriešinimo. Bet kaip matome, pasipriešinimo didelio nebuvo. Be šių rungtynių mačiau ir Farerų salų bei Vengrijos komandų susitikimą ir iškart sakau, kad lietuvės paims antrąją vietą grupėje. В группе займет 2 место. Aišku, kad Rusija stipresnės, bet prieš rungtynes vis tiek kažkaip tikėsi teigiamą rezultatą. Aš, kaip sakyti, įsivaizdavau daugmaž tą jų lygį. Galvoju, gal pasiseks, bet nepavyko. O paskiau, nepasakyčiau, kad merginas palūžo, bet jų lygis aukštesnis. Ir jie tą išnaudoja. Rusų treneris sakė, kad Gintra užims antrąją vietą. Tai kaip manote, tai bus? Tai aš tikiuosi. UEFA moterų futbolo klubų čempionų lygoje Šiaulių Gintra universitetas antras rungtynes žaidė su Vengrijos čempione Budapešto FC Femina. Pirmą kėlinį vyko apylygė kova. Porą puikių progų neišnaudojo Vengrijos. Antrąjį kėlinį aktyviau pradėjo šiaulietės. 55 minutę įvartį pelnė Oksana Imanalijeva. Po 15 minučių antrąjį įvartį galvą įmušo komandos kapitonė Raimonda Kudytė. Po varžybų Gintra universitetas prezidentas Gintaras Radavičius teigė, kad detaliai išanalizavus vengrių žaidimą buvo padaryti pakeitimai pagrindinėje sudėtyje. Komandos tikslas buvo apsiginti ir surengti greitas kontratakas. Visos žaidėjos vykdė nurodymus ir kovojo iki galo. Tai padėjo pasiekti pergalę. Pasak Gintaro Radavičiaus, komandai iškeltas tikslas šiame turnyre buvo iškovoti antrąją vietą. FC Femina turnyrinėje lentelėje užėmė 3 vietą, nugalėjusi tik vieną varžovę. Vengrės įmušė 3, praleido 4 įvarčius. Turnyrinėje lentelėje jos surinko 3 taškus. Vienintelė komanda nepraleidusi įvarčių turnyre liko Rusijos Zvezda 2005. Komanda įmušė 17 įvarčių ir nei vieno nepraleido. Jis surinko 9 taškus ir užėmė 1 vietą. Paskutinė komanda, su kuria susitiko Šiaulių Gintra universitetas, buvo Farerų salų Klaksvikar Itrotarfelag vienuolikė. Visas varžybas iniciatyvą turėjo Gintra universitetas. Iš daugybės 100% progų Šiaulių komanda sugebėjo realizuoti tik tai 2. Pirmojo kėlinio viduryje pasižymėjo Ana Alekperova, o antrojo kėlinio pradžioje Guna Abolina. Likus 15 minučių iki rungtynių pabaigos po šiauliečių komandos gynėjų klaidos Klaksvikar Itrotarfelag komandai pavyko sušvelninti rezultatą 2-1. 85 minutę skirtas 11 metrų baudinys į Gintra universitetas vartus ir Farerų salų čempionės pasinaudojo puikią progą išlyginti rezultatą. Rungtynės pasibaigė lygiosiomis 2-2. Po varžybų Gintra universitetas vyriausiasis treneris Rimantas Viktoravičius teigė,
kad pagal žaidimą ir turėtas progas įmušti įvartį rezultatas turėjo būti kaip minimum 6-0 Gintrau universitetas naudai. Nors komandai keltas tikslas pasiektas, užėmė antrą vietą pogrupėje, tačiau nesidžiaugiame lygiosiomis su Farerų salų Klaksvikar Itrotarfelag komanda. Po varžybų apmaudo neslėpė Viktoravičius. Kitose tądien vykusiose rungtynėse Rusijos čempionės Permės Zvezda 2005 futbolininkės įveikė Budapešto Femina ekipą 1-0. Rusės ir iškovojo vienintelį kelialapį į kitą varžybų etapą.